Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, vis sveiki tie, kas esate pirmą sykį, malonu jūs matyti. Kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių, bei taip gauti daugiau video iš karto, bei taip pat padėti mano kanalui augti, tai tikrai kviečiu prisijungti. Ir aš prisiminiau, kad aš niekada savo YouTube'ės platformoje nepasakau šito story time, aš jį pasakau kažkada senai TikTok'e, bet pagalvojau, jisai toks legendinis, kad jį reiktų papasakoti čia YouTube'ai, nes tikrai man per gyvenimą, aišku, yra dar kitų story time, bet vienas iš įsimintiniausių įvykių, nors tai nutiko, kai aš buvau dar vaikas, 5 klasėje, man atrodo, ar 4? Ne 4 tikrai. 5, man atrodo. 5, 6. Tom klasėm. Bet vis tiek man yra įsiminęs antiek šitas įvykis, kad iki dabar dar ir pasiekiu, ir paverkiu, ir žodžiu. Tai pradėsiu nuo to, kad mano mokykla nuo mano namų buvo visai netoli. Ir ta prasme galėdavau nueiti iki ten max 10 minučių, bet jeigu greitų žingsnių per 7 nueidavau minutės iki mokyklos, o gal net greičiau. Tikrai netoli buvo mano mokykla pirma. Ir reikdavo pereiti tik tais vieną perėją, bet ta perėja yra didelė. Ta, kur būna, kaip pasakyti, iš vienos pusės 2 juostos ir iš kitos pusės 2 juostos mašinų. Tai gan didelė perėja, be salelės viduj, nebuvo salelės vidury, ta prasme. Ir reikdavo pereiti tik tai šitą perėją, žodžiu. Tai šiaip ta visa gatvė tokia pagarsėjusi, nes ten yra nutrenkę vaikų, tikrai, ne iki mirties, bet yra partrenkę vaikų sužaloja. Nes vis tiek arti mokykla, didelė, kaip sakant, gatvė, tai tikrai būna tų nutikimų. Bet dažniausiai tai nutikdavo, kai vaikai bėgdavo ne per perėją, o bėgdavo per, kaip sakant, per kelią, dėl to, kad priešais mokyklą tiesiai būdavo kioskelis, ten pardavinėdavo bandelės, saldainius, Tai vaikai, kad greičiau nueiti iki kioskelio, bėgdavo tiesiai per kelią, o ne per perėją. Tai ten nutikdavo tų avarijų. Bet man taip nebuvo. Aš ėjau tiesiog vieną rytą į mokyklą, sakau, 5 arba 6 klasė, dėl ko prisimenu tai dėl to, kad tuo metu mano auklėtoja buvo rusų kalbos mokytoja ir tikrai žinau, kad toj klasiai buvo ta pirma pamoka, tai buvo arba 5 arba 6 klasė, nes tik tos 2 klasės buvo, kad jinai buvo mūsų auklėtoja. Tai aš ėjau tą rytą į mokyklą, kaip visada, ir priėjau prie tos perėjos, apsižvalgiau, aišku, nes mano tėvai tai mane labai mokė prie tų perėjų, kaip elgtis ir panašiai, nes kiti vaikai mano amžiaus būdavo, kad tiesiog eidavo per perėjas neapsižvalgę, nes jie galvodavo, kad perėja tai yra, kad mašinos turi būtinai sustoti ir tu gali eiti net neapsižvalgęs. Bet aš taip niekad nedarydavau, aš visą laiką apsižvalgydavau tikrai, kad niekas neatlėkė ir panašiai. Ir viskas atrodė gerai, buvo mašina gan toli, tai aš galvojau vis tiek sustos, nes tikrai toli buvo. Ir aš pradėjau eiti per tą perėją normaliai, savo vaikiškais žingsniais. Ir aš praėjus tas 2 juostas, kai mašinos važiuoja iš čia, einu jau tom kitom 2 juostom, atsisuku pasižiūrėti ir ta mašina, kuri buvo toli, jau yra arti ir jinai nesustoja, jinai važiuoja visų greičiu. Ir ačiū Dievui, kad aš nebuvau vienas iš tų žmonių, nors vaikų dar, bet vis tiek žmogus, kuris nesustojo tuo momentu ir nesustingo. Aš pamačiau tą mašiną artėjančią į mane visų greičiu ir aš pradėjau bėgti. Aš pradėjau bėgti ir ta mašina važiavo ir mano šita koja, tai dešinė koja buvo, žinot, kai bėgi, tai tas yra momentas, kad viena koja pirmyn, viena koja atgal, tai šita koja dešinė buvo atgal ir kai mašina ta važiavo visų greičiu, man pataikė tą galinę koją, keistai skamba, bet žodžiu, tą koją, kuri buvo gale tuo metu ir mane taip apsuko vietoj, aš nugriuvau, atsistojau ir ten šalia yra, kaip pasakyti, autobusų stotelė tos mokyklos. Ir toj autobusų stotelėje tikrai buvo žmonių ir, žinot, buvo toks kaip
vos ne kaip per filmą, toj autobusų stotelėje visi būnantys žmonės buvo tokie taip, oh! Nu žinot, tas buvo garsas iš jų, nes, nu, ta prasme, vos nepamatė baisaus įvykio, nes jeigu aš nebūčiau pradėjus bėgti, mane būtų visą partrenkę. Ir žodžiu, aš atsistojau ir aš buvau visiškam šoke. Tiesiog, žinot, kai kvėpuoju, tai buvau šoke, aš pabaigiau nueiti atsistojus iki jau perį iki galo. Ta mašina pavažiavo ir sustojo prie tos autobusų stotelės, tai nuo manęs gan didelis atstumas. Iš tos mašinos išlindo moteris, dar laikanti telefoną prie savo taip galvos. Ir jinai išlipo iš mašinos ir jinai man šaukė, ar tau viskas gerai? Ir aš būdama vaikas dar, aš šokė, aš dar nieko nejaučiu ir aš sakau, taip, jinai gerai. Ir įlipo į mašiną toliau su telefonu kalbant. Ir aš mašiną įsiminiau, kad pilka tamsiai, kad tokia didesnė, tokia pusiau kaip džipukas, bet numerių tikrai neįsiminiau, aš vaikas buvau, aš buvau šokė, tik prisiminiau, kad moteris buvo, kad su telefonu ir tiek. Ir aš vis dar šokė, tiesiog po truputį nuėjau į mokyklą. Ir aš eidama į mokyklą jau pradėjau jausti, kad man skauda koją. Ir ėjau vis tiek toliau mokyklą, nes tiesiog nežinojau, ką daryti. Tiesiog buvau pasimetusi, manau, čia viską davė tas šokas, kad mane ką tik partrenkė, nu nepilnai, bet vis tiek partrenkė mašina. Ir aš nuėjau iki mokyklos, pamoka buvo pirmam aukšte, tai nereikėjo lipti laiptais daug ar panašiai. Aš atsisėdau į klasę, sėdėjau tuo metu gale ir atsisėdau ir aš nepamenu su kuo sėdėjau, aš sakau, kad mane partrenkė mašina. Ir nepatikėjau manim, nes, nu, tai žiauriai keistai skamba. Ta prasme, dabar suaugusi būdama, tai gal pasakyčiau, kad mane kliudė mašina, bet tuo metu kaip vaikas aš tiesiog sakau, kaip man atrodė, nu, mane partrenkė mašina. Ir su to, ko sėdėjau, nepatikėjo, kad mane partrenkė mašina ir man tuo metu pradėjo vis labiau skaudėti koją. Ir prasidėjo jau pamoka po truputį ir aš jaučiu, kad man vis labiau skauda ir aš tiesiog pakėliau ranką ir savo auklėtojai, rusų kalbos mokytojai pasakiau, kad ar galėčiau eiti namo, mane partrenkė mašina. Ir visi šiek tiek nusijuokė, mokytojai irgi nusijuokė ir, nu, nepatikėjo, bet aš tiesiog, nežinau, gal jau ir ašaros tuo metu akyse buvo, tikrai nepamenu visų detalių, nes jau kiek daug laiko praėjo, bet žinau, kad mes kažkaip su ta mokytoja išėjome į kalidorių pasišnekėti, nu, kad ta prasme ne prie visų. Ir kalidorių išėjus aš mėginau paaiškinti, kas nutiko, jinai manim patikėjo, bet kiek dabar pamenu, atrodė, kad nepilnai patikėjo. Gal, žinot, kaip vaikas, gal ne taip kažką paaiškino ar panašiai, bet žodžiu, vis tiek mane išleido namo. Kas keista, kad mane išleido namo peškom, o nepaskambino tėvam, ar nepasakė pačiai, kad paskambinčiau tėvam, mane tiesiog išleido namo. Ir aš su tą skaudančią koją, kadangi mano namai 7 minutės prie mokyklos, aš tiesiog su tą skaudančią koją parėjau namo ir namuose buvo, dabar galvoju, ar buvo abu tėvai tuo metu, ar buvo tik mama. Nepamenu šito dalyko, man rodos gal tik mama. Bet žodžiu, aš parėjau namo ir mano mama sako, ką tu veiki namuose, tau pamokos. Ir aš sakau, mane partrenkė mašina. Vėl, nes, nu, ta prasme. Ir mano mama irgi nesupratusi, aš paaiškinau viską, parodžiau koją, tuo metu jau koja buvo šiek tiek patinus, man ją skaudėjo. Ir mama mėgino įsiaiškinti, ar aš kažką pamenu daugiau. Ir gal tada grįžo tėtis, aš nežinau, kažkaip buvo taip, kad jie vis tiek abudu prisistatė buvo ir mėgino iš manęs gauti kuo daugiau informacijos ir galvojo, ką daryti. Gal kažkas iš tų žmonių stovėjusiai, kaip sakant, toje autobusų stotelėje gal kažką matė, bet tais laikais Facebooko visokios tos grupės, kur gali paklausti, gal ten tą ir tą valandą, tas ir tas matėte tą įvykį, tuo metu nebuvo tikrai populiaru. Facebookas dar buvo gan naujas dalykas, ne visiškai naujas, bet gan naujas, dar tokių grupių nebuvo, tai nebuvo kaip susisiekti, kamerų toj vietoj irgi nebuvo ir tiesiog
mes likome tokie be, kaip pasakyti, negalėjai pagauto žmogaus, kuris mane partrenkė. Ir man ta koja skaudėjo, bet, nebuvo niekas lūžė, nes galėjau judinti. Ir tiesiog tėvai sako, tai vežam tave į priimamąjį, bet aš nuo vaikystės turėjau baimę ligoninėm, žiauriai nemėgau jų. Ir aš tiesiog sakiau, nevežkit mane, man pasitaisy žodžiu. Ir keistas sutapimas, aš nemėgau ligoninių būdamas vaikas, o užaugusi vaikštau po ligoninės. Bet tiesiog čia tokia labai įdomus pamąstymas. Bet jo, tai tiesiog kelias dienas žinau, kad nejau mokyklą, reikėjo ledą laikyti ant tos kojos. Ir taip ir pasibaigė šitą istoriją, bet gal dadėčiau dar tai, kad dabar, kur man operavo kulną, tai ta pati koja, kur mane pertrenkė. Kitas dalykas, man šita čiurna dešinės kojos be perstojo būna užstringa. Išnyra jinai dažniausiai, labai yra, aš turiu plokščiapadystę, bet dešiniai koja jinai yra daug baisesnė, mano koja labai pasvirusi būna, sakau, užstringa, su labai skausmingai ir visa kita. Ir turbūt yra padarinys, kad man nelūžo tuo metu čiurna ar panašiai, bet man turbūt jinai šiek tiek įskilo. Ir nuo to atsirado tokių problemų, nes kai dabar magnetinį rezonansą darė, tai yra ten ir uždegimas, ir skysčių, ir tokių negerų dalykų. Tai galimai vis tiek ta avarija turėjo pasekmių, bet sakau, man visa šita istorija tokia yra, prisimenu su tokia, sakau, ir juoku, ir nejuoku, nes aš atsimenu to momentu, kai manęs klasėje nepatikėjo. Aš taip pasijutau blogai, nes žinot, aš vis dar šokė, bet man jau skauda ir manim netiki, kad mane partrenkė. Bet aš suprantu dabar suaugusiojo proto, kad tai skamba tiesiog labai keistai, nes kai žmogus išgirsta tave partrenkė, tai tu įsivaizduoji didelės žaizdas ar kažkas matytos, kad tu nubrozdintas ar kažką, o mane partrenkė tik į koją. Labai keistai, bet ačiū Dievui, kad tik į koją. Aš iki dabar dar dėkoju savo mažom vaiko smegenim, kad aš nesustojau, o pradėjau bėgti. Ir, žodžiu, nepartrenkė manęs visos tokiu greičiu. Ir gerai, kad aš atgal nesugalvojau apsisukti, nes tai būtų irgi užtrukę laiko ir būtų mane turbūt vis tiek partrenkę. Tai gerai, kad aš tiesiog, kaip ėjau, tiesiog pradėjau greitai bėgti, tik tais tą koja, kuri buvo gale, tik ją kliudė. Tai tokia, kaip sakant, aš visą laiką tą įvykį matau tokia, kad aš išvengiau mirties tą dieną, nes tikrai palei tą, kokiu greičiu važiavo ta moteris, būtų, nežinosi, kas būtų buvę, bet jeigu būtų visą mane partrenkę, tai galimai būtų tikrai baisios pasekmes. O apie tą moterį su telefonu ir kad išlipus jinai toliau telefoną laikė prie ausies. Aš vaikas buvau, žinot, aš pilnai gal tuo metu dar neturėjau to tokio suvokimo, ant kiek tai yra blogai, bet dabar, kai pamastau, kad ant tiek žmogus turėjo, kaip pasakyti, neturėjo, kaip saugusi moteris, jokio supratimo, kad vaikui dabar yra, tu ką tik vaiką kliudėjai ir jam yra šokas ir tu nesustojai pilnai, neišlipai, nedaėjai iki manęs, nepasižiūrėjai, ar man viskas gerai, o tiesiog pašaukiai prilaikius telefoną, ar man viskas gerai, aš pasakiau gerai, iššoko ir jinai nuvažiavo. Aš nesuprantu, kaip saugus žmogus dabar, kaip taip galėjo pasielgti, nes niekad gyvenime taip nepasielgtum dabar, nes jeigu netyčia kliudytum vaiką, tu jaustum be galo didelę atsakomybę pasirūpinti jo ir pažiūrėti, kad viskas gerai ir, nežinau, atsiprašinėti ir gal kompensuoti kažkokias medicinės išlaidas ir panašiai. Tiesiog būtum labai atsakingas, bet galimai jinai ant tiek suprato pati, ant kiek jinai nusikaltimą padarė, nes jinai ir šnekėjo telefonu ir viršijo greitį ir dar kliudė vaiką, kad tiesiog jinai norėjo greitai pasišalinti iš įvykio vietos ir jai pasisekė. Jinai dabar įdomu, kur ta moteris yra ir būtų žiauriai crazy, jeigu ta moteris, kuri mane partrenkė, jeigu pamatytų šitą video ir prisimintų, kad jinai tada kliudė tą vaiką ir kaip jinai
paveikė vis tiek mano gyvenimą, nes aš vis tiek turiu problemų su ta koja, kuri buvo kliudyta. Tai žiauriai tokia keistas dalykas. Bet kas žinot, aš esu labai didelė tikėtoja karmos, tai gal tam žmogui kaip nors atsisuko vėliau gyvenime, kad kai jai reikėjo pagalbos arba dar kažką, gal vat, jinai pateko į tokį momentą, kai jie nepasirūpino ir panašiai. Nu nežinau, žinot, karma vis tiek kažkaip suveikė gyvenime ir turbūt vis tiek gal pamokė ją, gal jinai teisės prarado kažkur ar dar kažkas, nes nežinau, visat pamastu apie tą dalyką, nes tiesiog yra wow, ant kiek netidus žmogus, ant kiek nerūpestingas žmogus ir panašiai vairavo tą mašiną, kad tik tiek sugebėjo padaryti. Tai jo. Tai toks mano vienas iš keisčiausių, nežinau, vienkartinių gyvenime turbūt įvykių story time, nes tiesiog sakau, retai kas gali pasakyti, kad juos, kaip sakant, partrenkė mašiną, nors turbūt taisyklingiau turėčiau sakyti, kad mane kliudė mašina, bet vis tiek kliudė gan dideliu greičiu, tai vis tiek skaitau kaip partrenkimą. Tad jeigu jums patiko šitas story time, būtinai palaikinkit ir pasubscribikit, man be galo tai padeda, tai tikrai tai padarykit, be to ekstra padėka mano šypsenėlės kanalo nariams, ačiū, kad taip mane palaikote, taip pat pasiekite mane Instagrame bei TikTok'e, ten visat jūsų laukiu, o dabar iki kito video.